Gerbiami klientai, gavėjos manvardžiai ir adresas rašomi apatinėje dešinėje voko siuntos pusėje, siuntėjo kairės pusės viršuje. Siunčiant siuntą Lietuvoje, gavėjo vardas ir pavardė arba įstaigos pavadinimas rašomi naudininko linksniu. Naujoje eilutėje rašomas gatvės pavadinimas, namo ir buto numeriai, dar kitoje eilutėje pašto kodas ir miesto pavadinimas. Adresuojant siuntą siunčiamą į užsienį, gavėjo šalies pavadinimas turi būti užrašytas spausdintinėmis raidėmis to šalies arba anglų, prancūzų kalba. Dėkojame, kad naudojatės Lietuvos pašto paslaugomis.